tai kaip vertinat burtus, kaip sakant, pirmų numerių tarsi viskas palankiausia ir savoje aikštėje bent jau atranka. O vėl, čia nėra ką vertinti, burtai yra burtais, ką gaunam prie to ir stengiamės ruoštis ir tą reikės aplošti. Tai čia mes, kaip sakau, Žalgiris, mes negalim galvoti, kad reikia silpnesnio ar kažkokio, tai reikia laimėti, tikslas aiškus. Su Neptūnu taip tarsi na, palankus šį sezoną, ypač namuose, likti bendresnių sunkumų. Tai negalima taip sakyti, sezonas ilgas, iki vasario vidurio dar daug laiko. Tikrai Neptūnas nėra ta komanda, kuri neverta būti ketvertuke, puikiai tą žinom ir visi tikėjosi iš jos daugiau. Ir tikrai ir visi žaidėjai, ir treneriai, ir visa vadovybė yra ambicinga ir nemanau, kad jie atvažiuos tik tai sužaist vienas rungtynės, negalvodami apie išėjimą į finalinį ketvertą. Esu tikras, kad jie dės visas pastangas ir tikrai yra stipri komanda, su kuria reikia rimtai žaisti. Taurė specifika turi kažkiek, tai kad iš vieno mačo gali būti daugiau netikėtumų. Tai žinoma, tai dėl to ir Eurolyga daro finalinį ketvertą, kad ta serija yra lengviau įrodyti, kad tu esi stipresnis iš vienų rungtynių, tai kaip visą laiką sakom, tie šansai 50-50. Šiek tiek kartėlis nuo praeitų metų, sakykime, kada laimėjo Lietuvos rytas likęs, šioks toks noras pasiekti. Nu vėl, kaip sakau, čia tas kartėlis, tikslas buvo pernai metais nepasiektas, šiemet norim jį pasiekti, tai kiekvienais metais tas noras laimėti ir kad ta taurė būtų Kaune. Kaip jau tas pasikeitęs varžybų formatas, kai va, tarkim, ketvirtfinalis vienos rungtynės, lyginant su pernai metais, geriau buvo jau taip? Vėl sunku pasakyti, čia viską parodys lankomumas. Dabar ta pati lyga ir visi labiau rizikuoja, kad tie burtai tokie, kad išvyko žaidžia stipresnės komandos, tai kaip sakau, pačia lyga yra sudėtingiau, nes jeigu tarkim neišeina favoritas, tai ir fanų mažiau ateina. Tai čia suprantama yra, bet vėl klubam tai, bet kada turi išeiti ir žaisti, ar tu žaidi šešios komandos iš karto nuvažiuoja tenai žaidžia aštuonios, ar žaidi namie, nu, tai čia sakau, čia tokia loterija, gal kažkiek daugiau intrigos, bet sunku pasakyti, kuris variantas yra priimtinesnis ar įdomesnis. Mano ketvertas vyks jūsų arenoje. Ar pats renginys organizuojamas kartu su lyga, ar tai yra gana lygos? Ne, lygos. Tai yra lygos. Mes išnomavom areną ir lygą organizuojame.